Sveiki visi sugrįžę į draugo kanalą, mano vardas Kamilė, šiandien atėjau su trumpu filmuku ir galbūt netgi trumpu priminimu jums, ką yra svarbu turėti kiekvieną vasarą. Pateiksiu savo top 10 labiausiai reikiamų produktų iš draugo parduotuvės. Tai yra ir kūno produktai, veido, makiažas, toks miksas. Aš neįsivaizduoju be šių produktų vasaros, aš net nebejoju, kad ir jūs neįsivaizduojat. Ir šis filmukas kaip tik bus kaip priminimas jums, kad galbūt kažką pamiršote ir galite drąsiai tai rasti draugo parduotuvėse. Baigiu plepėti ir važiuojam į top 10. Tai žinoma, kad pirmas numeris tai yra... Kaipgi? Tai yra apsauga, kūno apsauga nuo saulės. Kai einate degintis, nepamirškite pasitepti apsaugos nuo saulės, nes saulė iš tiesų ir tokia tiesa ir mus lepina, gražiai degusią odą, bet to pačiu ir sendina mūsų odą. Manau, kad reikia saugoti ne tik veidą kremai su SPF-u, bet to pačiu ir visą mūsų kūną. Ir netgi šis produktas padės jums tolygiau įdėkti. Tai yra nuo saulės apsaugantis penelis su Nozon su SPF 20, tai yra vidutinė apsauga ir manau, kad pakankamai jos ir užtenka. Apsaugo nuo UVA ir UVB spindulių. Naudojamas paprastas prieš einant degintis, riebiai užsitepti visą kūną šiuo peneliu. Toliau kitas produktas irgi apie saulę. Nebijokit, ne visi produktai čia bus apie deginimąsi. Tai yra aliejus. Aš, kai einu degintis, labiau naudoju aliejus, nes kažkaip atrodo, kad tolygiau paskrundi. Ir šis aliejus deginimuose yra taip pat su SPF-u. Tai yra nuo saulės saugojantis aliejinis purškiklis. Man tinka, aišku, yra abu produktai, bet aš labiau linkusi esu prie aliejų. Man kažkaip atrodo, kad tada gražesnis įdėgis būna, nežinau. Bet faina, kad tai yra ir lygiai, tolygiai įdėksi ir apsaugos tave nuo saulės. Tai va. Toliau, šokime prie makijažo. Noriu jums parodyti labai fainą makijažo produktą. Net nebejoju, kad jūs vengiate vasaros metu matinių, sunkių, riebių makijažo pagrindų. Aš to pačiu irgi vengiu tokių. Aš praktiškai šis nenaudoju normalaus makijažo pagrindo vasarą. Tai aš naudoju tokius, kaip štai šis iš Lumene CC kremus. Tai yra Color Correcting Cream, kuris suvienodins jūsų veido toną atspalvį. Atspalvį čia turiu medium, kadangi aš jau šiek tiek esu įdegusi, tai aš naudoju yra ir light, ir šviesesnis. Ir dabar įdėsiu jums ištrauką, kaip dengiausi štai šį kabutėse makiažo pagrindą. Jis labai lengvas. Su SPF 20, tai apsaugos jūsų odą nuo saulės. Galėčiau pasakyti, kad maskuoja šiek tiek daugiau, nei aš tikėjausi. Parašyta medium coverage, tai žinokit, tikrai maskuoja visai neblogai. Bet kas man labiausiai patinka, kad atrodo natūraliai, mano matosi oda ir jį kvepuoja. Tai yra puikiausias ir naudingiausias produktas vasarai, kai nenorite užsitepti riebaus makiažo pagrindo, tai naudokite CC kremus, BB kremus, tokius kremus su švelniu tonu, kuris tiesiog sulygins jūsų veido spalvą ir žiūrėkite, kad būtų su SPF-u, kad saugotumėte savo veidą nuo saulės. Tai Lumene Color Correcting Cream SPF 20 man labai patinka. Toliau peršokim į šiek tiek skincare. Turiu čia kaukę ir kaipgi be kaukio, aš labai mėgstu pati užsidėti po ilgų deginimuisi veido kaukę. Ši kaukė yra su arbatmedžio ekstraktu, todėl nuramins jūsų veido odą. Jeigu tą dieną deginotės ir matote, kad jau šiek tiek paraudonavusi veido oda ir aš jums iš vis siūlau būti saulėje tiek, kiek jūs jaučiatės komfortabiliai. Jeigu jau jaučiate, kad jau per daug arba jau matote, kokia jūs jau esate raudona, tai lyskite į pavėsį ir kas per daug, tas nesveika, žinot, ar ne? Nuraminti odą, jūsų veido odą, labai tinka štai tokios raminančios kaukės, kurios ir malšina raudonį. Vakare prieš miegą matote, kad jūsų skruostai raudoni, užsidedate šitą raminančią kaukę, tai tuo pačiu ir numalšins tą tokį, kaip čia pavadinti, perdegimą. Tikiuosi, kad negulite saulėje tiek, kad perdegti jau įmanoma būtų. Šios kaukės yra tokios kaip pagalbininkės ir drogė yra, o dieve, milijonai skirtingų, kokių tik norite. Netgi rankom yra kaukių, kojom, pėdom, pirštam, ten žodžiu viską. Toliau, kalbant apie jūsų kūną, kai pasideginate, nepamirškite tuo pačiu ir gerai nusiplauti viso kūno ir išsitepti drėkinančių gerų kūno kremų arba losjonų. Aš čia turiu, beje, taip, draugas pardavinėja CeraVe. Amerikoje labai išpopuliarėjęs šis brandas. Veido odos priežiūros ir kūno priežiūros produktai. Tai yra drėkinantis labai sausai, o mano yra beproto sausa oda, losjonas. Tiesiog po deginimuisi nusiprausite ir išsimarinuojate visą savo kūną, kad jūsų oda neišsausėtų, nes saulė iš tiesų tai sausina odą. Tai būtina turėti
kūno kremą kiekvienai moteriai. Net ir ne vasaros metu, ypač dar žiemos metu, žinokit. Toliau, pakalbėjom čia apie deginimąsi, apie nuraminančius produktus, apie makiažą net. O pagrindinis dalykas, tai yra SPF apsauga veidui. Mano vienas iš mylimuko Embroilys, nežinau kaip reikia tarti jį. Irgi naujiena drogė, labai faina, kad drogės vis atranda naujų prekinių ženklų ir atsiranda drogė pirkti, tokių kaip Embroilys arba Keravė. Čia yra SPF 20 veido kremas drėkinantis, aš pati jį naudoju jau gerus 2 mėnesius, jis apsaugo taip pat ir nuo mėlynos šviesos, nuo jūsų ekranų ir tuo pačiu nuo saulės. Ir jis labai gerai drėkina, mano odai labai patinka, jeigu tą dieną nesitepate jokio makiažo, tai veido kremas su SPF būtina. Ir kodėl vis dar yra moterų, kurios eina į lauką, kai saulė šviečia ir yra be proto karšta ir nepasitepa SPF. Jūs privalote teptis kremus su SPF, kad apsaugotumėte savo odą, nes saulė žaloja jūsų odą. Ir greičiau atsiranda raukšlės, greičiau sensta oda, žodžiu, SPF'as privalo būti jūsų kas ryto rutinai. Toliau, žinoma, vasara, kaipgi be uodų ir visokių erkių ir visų kitų man šlykščių padarėlių. Drogę ne tik rasite veidodos priežiūros priemonių, grožio, bet to pačiu ir įvairiausių purškiklių apsaugančių nuo erkių, nuo uodų. Čia turiu aerozolis nuo uodų ir erkių Max, yra taip pat iš šito brendo ir purškalas drabužiams, kas labai, ta prasme, purškiesi ant drabužių, kas irgi labai naudinga. O čia 8 valandas apsaugo nuo uodų, 5 valandas nuo erkių. Aš, pavyzdžiui, gyvenu gamtoje ir net dar nebuvome pasirūpinę tokiais produktais, tai dabar jų turėsiu. Privaloma, jeigu važiuojate į gamtą, tai kad nesikasytumėte paskui savo kojų, reikia. Toliau, 2 produktai, jau einame į pabaigą, 2 produktai iš makijažo. Blakstienų tušas, atsparus vandeniui, ką jums daugiau pasakyti. Šis iš Bourjou, Push Up Volume Glamour. Nežinau, ką daugiau pakomentuoti. Jeigu einate prie jūros degintis, maudytis ir norite šiek tiek atrodyti, kaip čia pasakys, kaip žmogus. Ne visiems to reikia, aš pati labai dažnai nesidažau, kai einu degintis prie jūros arba važiuoju į gamtą, tikrai nesidažau ir ypač vasaros metu, bet tos, kurios nori šiek tiek ryškesnių akių, tai aš rekomenduoju vandeniui atsparų blakstienų tušą ir nereikės jaudintis, kad jums netyčia nubėgsis, arba į vestuvės kokias einate ir be krikštynas ir žinote, kad ten išrėdės viena kita ašara, tai rinkitės vandenio atsparų tušą. Toliau kitas produktas, kurį ir dabar užsitepsiu, aš neįsivaizduoju vasaros be jokių lūpų blizgių, putlintojų, tų, kur ten užsitep ir šaldo. Matiniai lūpdažiai jau eina į pabaigą ir jie jau nebe tokie madingi, kaip tiesiog paprasti blizgus produktai. Tai čia turiu iš Maybelline ir tai nėra naujiena, bet man labai patiko šita visa serija jų. Lifter Gloss, čia turiu atspalvį 001 Pearl. Tai yra permatomas blizgis su tokiais mažais kristaliukais. Vasarą aš nieko kito neįsivaizduoju, tik tai naudojant štai tokius lūpų blizgis. Na ir ką paskutinis dalykas? Tie, kas nemėgstate gulėti ilgai saulėje ir degintis ir gaišti, kai kuriems tai yra laiko gaišimas, man tai malonumas degintis, neturite laiko degintis arba atėjo netikėtai vasara ir norite eiti į darbą su trumpu sijonu, bet jūsų kojos yra be proto baltos, kaip popieriaus lapas, tai jums reikia savaiminio įdegio putų, kurios nuspalvins jūsų kojos šiek tiek, jos atrodys rudesnės, nebus tokios baltos. Ir taip palaipsniui galėsite įsivažiuoti į vasarą ir tada jau truputėlį eiti po biškį degintis. Aš esu bandžiusi N įvairiausių putų, šitas man labai patiko, nes duoda tikrai labai natūralų efektą. Jeigu esate labai balta, išmėginkit šias iš Garnier Natural Bronzer vadinasi. Tai štai mano visi top 10 produktai, be kurių aš neįsivaizduoju šios vasaros. Ir manau, kad tikrai buvo keli produktai, kuriuos pamiršote ir dabar prisimenate, kad iš tiesų man reikia arba ką aš dar kartą noriu paminėti, kad labai rekomenduoju naudoti apsaugą nuo saulės, ypač jeigu gulite po saulė arba būnate po saulė. Tai yra labai svarbu jums, kad nesusentumėt anksčiau laiko. Ačiū labai, kad žiūrėjote visus šios produktus, viską, ką pamatėte šio filmuko metu, rasite drogo parduotuvėse, tiek elektroninėje, tiek fizinėse. Su jumis buvo Kamilė, sekite mane Instagram'e, sekite drogą socialinėse medijose ir pasimatysime kitame filmuke ir neperdėkite po saulę. Iki.